Taip, prašau, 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 prašau. Dalia, ten sekretorija gal atėjo, dar kvies, nes ten matau daug žmonių labai. Teisėja, kreipiuosi, nu pasiimk, jie teisėja. Turčiavičius, Stankevičius. Stankevičius, o kur Martinaitis yra? Martinaitis yra. Kur? Zabalis, Gintaras Stankevičius. Atlekavičius, čia mano, ne? Man pagaičiau, kiek 6000, 7000, kiek? Ne, čia mažiau būtų. Ne, aplamai, kiek 7000? 8? 6, tiražas 8. Vyteni, dabar dėl dainų slėnio, dėl tų plakatų, kur klyjavimo, tu pats būsi, ar ne, antrą dieną. Reikia žmonių, dabar fakultetai duos žmonių, po porą žmonių, kad tuos plakatus susektų. Taip, dabar esmė čia yra tame, kad jūs turėsit, arba jūsų pavaduotojai kažkas turės lauk šitų kvieslių. Ir labai būtų malonu, kad sutiktumėt, palydėtumėt pas dekaną ir kad tas užimtų, žinoma, mažiau laiko. Vat, kad nesukelt kažkokio tai papildomą triukšmą ir ilgai trukdyt užsiemimą. Va, tai kaip girdėjot, pradės nuo studentų miestelio, tai pirma turbūt lengvoji pramonė, kažkur tai iš ryto. Tai taip pat automatika, skaičiavimo technika, radistai. O po to statyba, elektrotechnika, cheminė technologija, o tada važiuojame į apačią, tai čia mašinų gamyba, paskui karinė katedra, mechanika ir baigs ekonomika, centriniai rūmai. Centriniai rūmai, čia nesvarbu, 14, kai antrikas, mechanikai. Mechanikai bus po 3-15, 15-15. Ir galinis mūsų punktas bus karinė katedra, 15-15. Tai aš praktiškai viską pasakiau.
jums visiems sloties festivalyje ir ateityje. Ir 11-ojo Kauno Antano Sniečkaus Politechnikos instituto festivalio skirto pergalės didžiajam tėvynės kare 40-mečiui ir pasaulinio 12-ojo festivalio garbei vėliavą prašau pakelti. Thank you.
Let's go.